Matas Domėnas, sveiki, Matai. Sveiki. Aš 100 metų pažįstu, tai gal tu tada, gerai? Be abejo. Matas Domėnas yra gimęs 72 metais spalio 1. Taip. Su praėjusiu gimtadieniu, Matai. Ačiū. Ar audringai buvo švęsta? Ar reikėjo kviesti apsaugos vyrus į urmą, kad išvalytų Fridriptą? Tiesą sakant, dar nešvenčiau, nes aš tikiu kilnojamomis šventėmis. O bet to čia yra toks jubiliejus, kuris jau, kurio kartotinių sulaukti nėra daug šansų. 50. Taip. Šitai Jėzus. Man 51, bet kai aš matau žmogų, kuris bent metais žmonė jaunesi, aš galvoju, kad aš per mažai jis atėjo. Nu ką jau padarysi. Ar sunku, man tai esi buvęs Seimo narys, tavo politinis kelias buvo pilnas visokių vingių ir panašiai ir įdomybių, o dabar kaip užsiemas? Ar turi laisvą laiką, kitaip sakant, nueiti į Špunką užupį ar kur tu ten vaikštai? Špunkai laisvą laiko... Na, atsiranda. Karts nuo karto gal ne taip dažnai, kaip norėtųsi, bet tai yra institucija. Reikia remti vietinės institucijas, mūsų respublikos, užupio respublikos institucijas. Tai, bet iš tikrųjų, pažiūrėk, koks laikas. Na, šita vyriausybė ir mes kartu užsienio reikalų ministerija patyrėme kokias 4 krizės. Dabar atėjom į COVID-ą, paskui buvo... Baltarusių migrantų ataka, Baltarusijos režimo suorganizuota mums, kuri tuo metu atrodo labai baisus dalykas. Dieve, per dieną 300 migrantų kerta sieną valstybėje, kur niekad nebuvo to. Dabar vaikų žaidimas atrodo, ne? Dabar atrodo truputėlį vaikų žaidimas. Paskui buvo Kinijos ekonominė blokada ir galiausiai karas Ukrainoje. Tai turint omenyje taip, laisvo laiko nėra daug ir pastangų tai reikalauja didesnių ir viskas yra žymiai rimčiau. Tarp, nesupranti, kad tavo sprendimai gali turėti labai ilgalaikių ir lemiamų pasiekmių ir tai, aišku, mobilizuoja. Kaip lingvisto paklausiu, pasakėjai lemiamų, o juk tai yra pasyvi forma, iš tikrųjų tai yra lemiantis, lemiančios. Čia viena iš lietuvių kalbos anomalijų, jokios kalbos nėra iki galo logiškos, kad, sakom, lemiamas turime omeny lemiantis, bet tai yra taisyklinga vartosena. O lemiantis irgi yra taisyklinga vartosena. Gerai. Bet ne tokia idiomiška. Ką reiškia idiomiška šiuo atveju? Nėra įprasta. Aiškiai nėra įprasta. Žiūrėk, kai Kalbajovas parašo kokiam nors vykdančiajam prodiuseriui laišką, aš tada sakydamas Kalbajovas turimenį kalbos inspekciją, aš su Mantu kalbu apie tai dėl to, kad Mantas yra lingvistas diplomuotas, tai truputį ekskursas. Ir parašo laišką iš kalbos inspekcijos. Kalbos inspekcija. Gali būti vykdantysis prodiuseris, gali būti tik vykdomasis. Ir tas prodiuseris sako, fuck off, aš esu vykdantysis prodiuseris. Taigi tas prodiuseris yra teisus. Teisus, tiesiog terminas yra vykdomasis sekretorius, tai reiškia tą patį, kas vykdantysis. Terminas yra ir Cambridge'us, nors mes žinom, kad yra Cambridge'us, right? Ne, tai ne terminas, yra kaip sakyti, dažniausiai vartojamas vertimas miesto. Aš manau, kad reikėtų sakyti Cambridge'us ir aš tiesą sakant rašau jį visą laiką su C raide ir be Ž raidės. Tai? Taip. Cambridge'as. Su apostrofu. Beje, tariama taip pat nereikia sakyti Cambridge'as. Cambridge'as. Gerai, tai, surimtiekim. Šiandien atrodo krizė kaip vaikų žaidimas. Ir aišku, tai nebuvo tavo laukas, bet iš tavo lauko pusės žiūrint, Lietuva patyrė didelį tarptautinį spaudimą. Ta prasme, kad su tais vargšiais pabėgėliais reikia elgtis gražiai. Čia mano laukas, gražiai. Baltarusija. Tavo, aš turiu menį, tai daugiau vis dėlto buvo vidaus reikalų ministerijos, o būkim objektyvi, žinai. Tavo tai irgi, vat, ir kiek tavo laukas tai buvo, gali papasakoti apie tai? Mano laukas tai buvo keliom prasmėm. Pirmiausia, kadangi tai buvo Minsko režimo suorganizuotas, rytų kaiminystės failas, tai yra visos posovietinės šalis nuo Baltarusijos, Ukraina, Moldova, Pietų Kaukazas, Rusija, Centrinė Azija yra mano portfelis. Kita vertus, absoliuti dauguma tų migrantų buvo atsivežti iš Irako ir konkrečiai iš Irako Kurdistano. Vėlgi, artimieji rytai yra kita teritorija, kurią aš galvoju. Tai kitaip tariant, tas darbas su Minsko ir nuo ne per praeitus metus 3 kartus nugabeno į Bagdadą ir teko kalbėtis, kur užmėgsti ryšį su
vyriausybė, kurioje mes kaip paaiškėjo, kai prasidėjo ta krizė, mes klausom, tai iš kur mes dengiam Bagdadą? Paaiškėjo, aš niekur nedengiam, mes neturėjom akredituotą ambasadorių. Ką reiškia dengti? Ai, tuomet turėti reikalusų. Taip, turėti ambasadorių, kuris akredituotas į tą sostinę. Mhm. Ir žinau, kad mes atstovybių iš viso ten regione turim labai mažai ir taip toliau, bet, na, pavyzdžiui, ir Irakas mus dengia iš Varšuvos. Taip. Mes net neturėjom dengiančio ambasadorius. Mhm. Ir taip reikėjo su vyriausybė, su kuria neturėjome iki tol jokių ryšių, užmėgsti ryšį, bendradarbiavimą ir vėlgi tokį bendradarbiavimą, kuris nebūtų, kad, žiūrėk, nu jūs čia mums padėkit ir jūsų daugiau nebereikia. Tai, taip, tai testinis vaidmuo. Artimuosiuose rytuose su arabais, taip, jie turi pajusti, kad tu juos gerbi ir ateini kaip lygus, lygiam suprašymu tada jie gali padėti iš draugiškumo, bet nėra taip, kad... Trumpai, o tai nėra mitas, nėra taip, kad reikalai keičiasi, ypač turėtume į Iraką, kuris buvo mažiausiai islamizuota, kad jis sakė, pasaulietiškiausia arabų valstybė. Trumpai, čia nėra reikalai mitas. Keičiasi į tą pusę, kad ten dabar religija kaip tik yra žymiai svarbesnė, negu jį buvo tai dabar taip. Gerokai anksčiau. Tai, bet mes tą padarėme, iš tikrųjų, skrydžiai buvo sustabdyti, Baltarusijos garbės konsulatai uždaryti, tos kelionio agentūros, kurios organizavo irakiečių vežimą, buvo uždarytos ir uždėtos įvairios teisinės sankcijos. Tai, kitaip tariant, irgi čia diplomatijos pastanga buvo sustabdyti tą srautą ne tik prie Lietuvos sienų, kur ką darė varėjimas, bet stabdyti ten kilmės šalyje. Supply as well as demand. Listras krito. Tu kaip tam tikrą prasme, kažkuria apimtimi Britas ten pragyvenęs ir prasimokęs ir pradirbęs. Ar tu nepajutai kažko truputį artimesnį, negu kad, pavyzdžiui, aš ten to nedaras? Na, aš gan artimai gyvenu Anglijos, kurioje praleido 8 metus realiomis ir tikrove, bet mūsų partnerių ir bičiulių šalių vidaus politikos mes nekomentuojame. Aš suprantu. Aš suprantu, bet tu gali vis tiek atsakyti klausimą, ar tu... Pajutau. Pajutai. Okay. Bet ką pajutau, dėja, I would have to kill you then. Bet šiaip jau, keista ir groteskiška ir absurdiška matyti, kaip tuo džiaugiasi Rusai, tarsi Britanija krito, bet juk Britanija nekris. Žinoma, kad ne. Čia ir visiškai pritardamas vieno žmogaus įrašui, vat, Rusija, kuri jau ten 22 metus valdoma to paties asmens ir yra visiškai kaip... nuo to, jei tik blogiau, neturėtų džiaugtis tuo, kad taip demokratijoje valdžios keičiasi. Ir tai nereiškia, kad čia yra kažkoks didelis laimėjimas ir taip toliau. Ir kitoj pietų Europos valstybėje, kur iš tikrųjų Rusai dalyvavo, na, nuverčiant Mario Draghi vyriausybę, tą galime pasakyti, kad jie tikrai ten buvo hands-on įsitraukimas. Aktyvna ir apriacija. Kalbėkime apie Lietuvos šiaptynių rizikį. Taip, visiems suprantama rusų kalba, taip kalbėkime. Tai ten buvo aktyvna ir apriacija ir gavo vyriausybę, kuri toj pat atėjusi pareiškia, kad nieko bendro su tom prorusiškom nuotaikom neturės ir jau verčiau, taip sakant, išeis iš vyriausybės ar nesudarys vyriausybės, negu pasiduos prorusiškų jėgų veikimui. Tai vėlgi nereikia nuvertinti demokratijų, kurios iš tikrųjų turi tokio didelio atsparumo ir kartais didesnio, negu mums iš vidaus žiūrint atrodo. Ir man atrodo, kad šitos krizės metu, na, tas demokratijos atsparumas ir gebėjimas mobilizuotis labai paaiškėjo. Bet at what cost? Na taip, na, ta prasme, mes nesirinkom, kad padarykime eksperimentą ir pažiūrėkime, kaip demokratija geriau veikia. Ta prasme, tą eksperimentą ir tą krizę primetė Rusija savo agresiją ir be abejo, čia negalima jokių būdų sumenkinti ir tos ukrainiečių milžiniškos aukos, kurie patyrė ir nebepatyrė, bet to akivaizdoje, sakyčiau, kad, na, gal skepticizmas demokratijos veiksnumo atžvilgiu turėjo išsisklaidyti. Mhm. Tu kaip žmogus, kuris spėjo dažnai susitinka su vakariečiais, aišku, tu žinai, kas yra west planning, naujas terminas, tai kai vakarietis tu aiškina apie Rusiją, tu tarp apie ją nieko nežinodamas, tu tarp tau žinant apie ją praktiškai viską. Kiek to sumažėja yra, kiek yra prablaivėjimo vakarų diplomatiniam korpuse, taip sakykime? Tas pralaimėjimas buvo labai stiprus, kai buvo tas šokas. Mhm. Kai šokas, atsiprašau, invazija ar bučia? Čia yra skirtingi dalykai, panašus, bet skirtingi.
Na, jas sekė vienas paskui kitą gan greitai. Ir vieną šoką gan greitai pakeitė kitas šokas. Mhm. Tai tada tikrai buvo labai tokio supratimo, kad wow, nu žiūrėkit, jūs tikrai buvo teisus visą tą laiką. Yeah. Paskui, dėja, mes esame įpročio gyvūnai. Ir žmogus toks yra, jis pamiršta taip, greit. Ja. Ir jis greit pamiršta, ypač pamiršta, kur buvo neteisus prasideda tokia normalizacija. Mm-hmm. Visa laimė, kad daug kur atėjo politiniai elitai, kurie na, neleidžia pamiršti. Sakykime taip, kad tas politinis sluoksnis dažnai turi artimesnį ir glaudesnį ryšį su žmonėmis, kurie iš tikrųjų labiau tą jaučia. Jeigu mes pasikliautumėm tik tai tokiais ta deep state struktūromis, tai jos dažnai gali turėti savo įstikinimus ir būti labai izoliuotos nuo jos nerenkamos. Jos gyvuoja savo tokioje erdvėje, čia prisimenant tą yes ministry, paskui yes prime minister. Taip, kur ta gilioji valstybės struktūra, taip, politikus pastatė savo vietą, tai kokios jos yra savarankiškos ir turinčios savo valią, nepriklausomą nuo demokratinės rinkėjų valios dažnai. Tai tas kartais gazina, bet šiuo atveju dar ir politikų kaita, ypač Vokietijoje ir politikų supratimas, kad jie turi atspindėti tą naują tikrovę, na, iš tikrųjų, padeda tą keisti matymą. Ir mes matom, kad diplomatai, na, kaip sakyt, girgždėdami, bet persiorientuoja ir jau pripažįsta struktūriškai, dabar jau dokumentuose, jau savo tokios deda į pagrindus, bet aišku, kad tai yra kova. Ir reikia nuolat apie tai priminti, kalbėti, kartais būti labai nemaloniu žmogumi, kartais sakyti dalykus, kurių nenori girdėti. Ir na, mes irgi dabar jau esame nemaža dalimi vakariečiai. Ir mes mokam jų kalbą. Mes mokam jų kalbą ir jų vakariečių kalbą. Ja, ja. Ir dažnai, na, kaip sakyti, nenorime būti nemalonus, bet turime. Čia turbūt tas protingas balansas, kartais būti nemaloniu, kartais būti maloniu. Tam, kad pasiektum savo. Taip, nereikia būti nemaloniu, kaip sakyti, iš principo ir manyti, kad tai yra visą laiką tiesos sakymas. Aš pažįstu žmonių, kurie stengiasi visą laiką būti nemalonus ir manydami, kad taip jie kažkokiu būdu yra autentiškesni, ir tai ne visada padeda. Aš pažinojau vieną kaunietį, kuris mane, kad kuo jis ilgiau tave įkalbinės, tuo labiau jam pasiseks. Nors baigėsi tuo, kad aš jį pasiunčiau labai toli pas rusų laivą. Tokių žmonių būna. Gerai. Ar to neatrodo, kaip tu apskritai vertini masinės informacijos priemonius klaidą šiuo atveju, socialinius tinklus, kitaip sakant, kai žmonės viena vertus būrėsi į burbulus, kas yra neigiamas dalykas, fragmentacija ir jie negirdi kitų. Kita vertus yra milžiniškas informacijos dalymosi potencialas išlaisvintas. Ir kaip tai gali veikti elitus ir deep state'us? Aš dėl ko klausiu, dėl to, kad Vokietijos, mes pavyzdį turim, kai Vokietijos visuomenė yra labai proukrainietiška, ir jeigu mes tikėsim tuo, ką sakė apžvalgininkai, ją labai sukrėtė Putino kalba, kuri vokiečiams priminė Hitlerio retoriką. Ką tu apie tai? Taip, ir esminis toks politikos, užsienio politikos pokyčio faktorius daugelėje vakarų Europos šalių per paskutinius šitos karo mėnesius buvo būtent tai, kad visuomenės nuėjo labai greitai, žymiai toliau negu ir jų lyderiai, ir tie tokie, na, biurokratiniai elitai, sakykime taip. Ir tai privertė. Ir teisė, pasakysiu, nuo savęs dar. Ir teisė. Turbūt teisė irgi yra toks lietai reaguojantis. Ja, mes, pavyzdžiui, Lietuvoje turim absoliutų analfabetiškumą, kai tie jokingi žmonės bando susigaudyti, ar blogerizmas yra žurnalistika, ar jie dar nesupranta, kad pramoga nėra žurnalistika ir taip toliau. Bet aš perfugau tai, prašau. Tai socialiniai tinklai šioje vietoje jie iš tikrųjų padeda apeiti tas, na, nusistovėjusias žiniasklaidos priemonės, kurios irgi dažnai turi savo politiką ir kurios gal labiau yra saugusios su, su politiniais ir biurokratiniais elitais, su deep state struktūromis negu visuomenės nuotaikos. Tai kitaip tariant, jos tai yra tikslesnis visuomenės nuotaikų termometras. Ir šioje vietoje, na, tie burbulai daros labai dideli iš tikrųjų. Čia klausimas iš tiesų. Taip, užsidarimas į burbulus yra pavojingas, kai tai sukuria tokią nesikalbėjimo visuomenės viduje atmosferą. Bet jeigu iš tikrųjų, na, burbulai, sakykime, taip, proukrainietiškos paramos apima didžiąją visuomenės dalį, tai jau nebėra burbulai, tiesiog atspindi visuomenės nuomonę. Ir šioje vietoje socialinės medijos padėjo tą žinią
šokiruojančius vaizdus, nuomonės, greitas labai reakcijas, ironiją galų galę paskleisti labai greitai ir tai, kas galbūt būtų politiškai nekorektiška prilyginti ten Putiną Hitlerį, nes nu, Hitlerį minėti, tai kaip pasakyti, Vokietijoje yra savotiškai šventvagiška, nes tai yra tik vokiečių tautos, taip sakant, ypatybė turėti tokį baisuoklį. Pasiekimas. Taip, ir todėl bet koks lyginimas, na, iš oficialios žiniasklaidos galbūt lėčiau atėjęs ir socialinės medijos pradėjo pirmosios tai daryti ir tada tai pasklido, bet čia aš noriu iš tikrųjų pabrėžti ir mes dažnai gal to neakcentuojame. Bet čia ne tik panašumas kalbų ir tas toksai, bet yra, mes grįžom iš tikrųjų į 20 amžiaus tokią ideologinę politiką, kur racionalų sumetimai darosi nebesvarbus ir kažkoks ideologinės konstrukcijos ir dėl jų galima aukoti dešimtimis tūkstančių ar net šimtais tūkstančių žmonės, galima šalį nustumti dešimtmečius, savo paties šalį nustumti dešimtmečius atgal ekonominėje raidoje, aukoti jos ateities perspektyvas, bet tai valdo visą sprendimų priėmimą. Ir tai yra labai baisu, nes tai reiškia, kad iš tikrųjų na, nėra tos bendros erdvės, kurioje galima susišnekėti. Ir dėl to visi tie na, bandymai kažkaip kalbėti su Putinu, jie atrodo absurdiški ir visiškai tokie misguided. Dabar prasme, jie kuria iliuziją, kad yra kažkoks bendras racionalumo pagrindas. Nėra su Putinu. Atsiminkime, ne vienas Putino karas iš tikrųjų nebuvo racionalus. Nei Donecko Luhansko užėmimas, nei Gruzijos centrinės dalies Sakartvelo užėmimas, kuris yra tik naudingas tik tai tolesniems karams vystyti, nei karas Sirijoje, nieko net nešia. Kitaip tariant, jie visi yra karai dėl galios parodymų ir dėl galimybės tęsti toliau karus. Ir nemaža dalim dėl populiarumo papumpavimo. Mažas sėkmingas karas. Taip, dėl populiarumo pabumpavimo, bet jeigu tai yra visuomenė, kur yra taip ant prievartos rodymo užsikabinusi kaip ant adatos populiarumo palaikyti, tai yra na, patologijos požymės. Gerai, aš esu Roger Waters, kas man dar anksčiau būtų buvusi didelė garbė, bet šiandien tai man tiesiog gėda, bet aš pabūsiu dėl bendro, dėl visuomeninio intereso didelio. Ir tu mane įkalbėk, mes esam laidoj, čia sėdėk, mes hot talk, ar kažkas kitas moderatorius išsienam, ir aš sakau, tai, ką jūs padarėt vakarai, yra negražu ir taip neturėjo būti NATO plėtra ir Rusija elgiasi teisingai reaguodama, nes įginasi. Pirmiausia, NATO yra gynybinis alijansas. Jis sakys, bollocks. Jis emocingas žmogus, primenu. Gerai. Nu? Bollocks to you too, kaip sakoma. Ok. Ir jeigu mes pripažįstam Rusijai kažkokią privilegijuotą teisę spręsti apie suverenios valstybės teisės burtis, nesiburti į gynybinius alijansus. Tai mes įvedam va tą būtent 20 amžiaus vidurio hitlerinės Vokietijos ir Stalino Sovietų Sąjungos galios ir laukų ir privilegijuotų interesų sužonos politikai. Kaip emocingas Roger Watersas, kad iškart sakysiu, o NATO tai panašiai gelgėsi Amerika, pažiūrėk, ką irgi darė tą patį. Razmėnai maneta buvo mažo šalis, kur norėjo ten atėjo. Ką tu tai? Čia, man tai čia ne aš kalbu, čia kalba didelė, nemaža vakarų visuomenės dalis. Tai va būtent į tą laiką mes nenorime grįžti. Ir tai yra Ukrainos visuomenės ir suverenios valstybės apsisprendimas, tai yra jungtinių tautų chartijos principas, galimybė rinkti savo kelią suvereniai ir suverenumas yra vėlgi, yra svyra vienodas. Ar jis būtų Islandijos, Lietuvos, Ukrainos, Kinijos ir bandymas sakyti, kad yra valstybės, kurių balsas lemia daugiau, kurios turi teisę nuspręsti už kitas valstybės, kur jos bus ir kurios turi teisę būti, kur neturi, yra būtent bet kokio teisė grįstos pasaulinės tvarkos pažeidimas. Tokioj santvarkoje Lietuva na, neturi šansų paprasčiausiai. Ir kaip ir kitos mažos valstybės, tada taps kova tarp dramblių, tarp šimtamilijoninių valstybių, kurios dalinsi savo galios teritorijomis. Ir jeigu mes nenorime būti tokioj, tai mes tada turime grįžti prie jungtinių tautų chartijos principų ir čia Ukrainos gynimas tampa gynimas visos pasaulio tvarkos, kuri grįsta teisę. O Masko demaršas, kaip tu manai, buvo genialaus Aspergerio sindromo turinčio genijos be sarkazmo išsišokimas, ar čia buvo kažkoks išskaičiavimas?
Mes neturim tam pakankamai duomenų, dar per mažai laiko praėjo. Mhm. Ir galbūt po dešimtmečių mes ką nors sužinosime, gal greičiau sužinosim, ką nors tokio, ko dabar nežinome, sunku iš tiesų pasakyti ir skaičiavimas, bet aišku, kad tai na, nebuvo naudinga niekam, mhm. išskyrus Putiną. Ir tas nebuvo naudinga pačiam Maskvai, man atrodo. Niekam išskyrus Putiną. Tai jeigu toks genialus žmogus tampa, taip sakant, savo reputacijos kaina Putino įrankis, tai ar naudingas idiotas, ar žmogus, kuris už naudingumą tikisi naudos, yra toksai niuanso klausimas. Šiandien mes žinom, kad iš buvusios Sovietų Sąjungos nuskilę Limitrofai, atsiprašau už terminą, yra absoliučia dauguma antagonistiški Rusijai. Tai aišku, pirmiausia, Baltijos valstybės, kurios niekada Rusija ir nebuvo mentaliai, Ukraina šiandien kovojanti, Gruzija, net Kazakstanas kelia balsą ir panašiai. Bet vis dėlto Rusija vis dar turi sąjungininkų, ryškiausias, aišku, Baltarusija, ar ten gali bet kada sproktiskas. Ir Armenija, ir, man atrodo, Tadžikas. Gali plačiau apie tai, kas yra Rusijos sąjungininkai, kuriais jis gali pasikliauti ir kiek jie yra sąjungininkai. Baltarusija vėlgi. Mes matom ir visuomenės apklausas, kurios labai sunku atlikti priespaudos sąlygomis, bet jos rodo, kad visuomenė nepalaiko Lukašenko suartėjimo su Rusija ir nepalaiko Rusijos karo ir mažų mažiausiai palaiko Baltarusijos įtraukimą į karą. Tai, kitaip tariant, taip, Lukašenka dėl to, kad jis jo vienintelė galimybė išlikti galios pozicijoje yra Putino palaikymas, dėl to jisai yra palankus Rusijai. Jokia kita prasme, Baltarusija nėra palanki Rusijai. Kitaip tariant, tik Baltarusijos režimas yra palankus, o visuomenė tikrai toli gražu nėra tai, ką Putinas norėtų matyti. Turbūt tada lieka klausimas iš tiesų. Na, Armenijos pozicija toli gražu nėra tokia vienareikšmiškai. Jūs galima tik paguosti, ne? Ten labai prasta situacija. Jų na, saugumo garantijos nemaža dalimi buvo susietos su Rusija, bet vėlgi yra didžiulis nusivylimas dabar tarp pilietinės visuomenės ir tarp dabartinės vyriausybės dėl to, kad Rusija juos na, viena ranka, taip sakant, pačiupusi už pakarpos ir suteikus tarsi saugumo garantijas, dabar tas pačias saugumo garantijas nuolat išdavinėja ir pardavinėja ir žaisdama savo tokį geopolitinį žaidimą su kitomis regiono valstybėmis, tai ten tikrai tas praregėjimas atina, dėja, taip sakant, turbūt jau čia toks praregėjimas, kuris gali būti, na, iš dalies per vėlus, jeigu Rusija turės agresyvių planų, nes na, kaip pasakyti, įleidus karinės bazes, paskui bandyti tapti naujų nepriklausomą, yra labai sunku, kaip mes žinom iš savo 40 metų patirties. Ir vidurinės Azijos valstybės jos vėlgi yra ne vienareikšmės. Ir aš prieš kelias savaites turėjau vizitą į Uzbekistaną, kuris, na taip, jo balsavimas, kaip ir kitų Centrinės Azijos valstybių, jis galbūt nėra netoks, kokio mes norėtume matyti. Jungtinių tautų generalinė asamblėja, tačiau ten vėlgi geopolitiniai planai ir matymas jis jau Rusija kaip pralaiminti valstybė iš tikrųjų nebeturi tokios įtakos. Yra valstybės, kurios yra labiau priklausomos nuo Rusijos karinio saugumo prasme, kaip būtent gal Tadžikistanas ir bet Uzbekistanas, 30 milijonų valstybė, kuri neturi sienos su Rusija, iš tiesų na, irgi mato, kuria savo tokią regiono geopolitiką. Aš sakyčiau, kad mes gal yra mažai registruojamas faktas, bet tas Kazakstano judesiai, tai kas daroma Uzbekistane, mes matom Centrinės Azijos išsivadavimą iš buvimo Rusijos tokių backwater, tokių galinių kiemų. Jie iš tiesų atranda savo regioninę tapatybę ir galimybę bendrai veikti, kas yra labai svarbu. Ir čia Uzbekistanas kaip centrinė valstybė, kuri turi sieną su visomis kitomis ir be kurios pati didžiausia ir jos aktyvių pastangų dėka būtent na, tokių regioninių konfliktų lygios smarkus sumažėjimas. Jis lemia, kad galbūt tam regione, na, kaip pasakyti, atsiras savarankiškos politikos iniciatyvos, kur nebus vien tik tai žaidimas tarp Rusijos ir Kinijos. Ir čia labai svarbu, ar Europos Sąjunga sugebės tą atsivėrusią galimybę būti labiau matoma, aktyvesnė pasinaudoti. Bet dabar tam politinė valia yra, tik tai vėlgi reikia labai aktyviai veikti. Pakalbėkime dabar kitą temą. Lingvistinė, filosofinė daugiau. Aš nupiešiu situaciją, kuri įvyko Sąjūdžio suvažiavime
kuriame aš turėjau garbės Buželė Raišių kaip teisės studentas jaunas. Ten nutiko vienas dalykas, ir iš kurio mes išrutuliosim toliau diskusiją, ir man bus įdomi labai tavo nuomonė. Romas Sakadolskis, amžinatilsi, Amerikos balso reporteris, žymus žurnalistas, jau miręs 16 metų. Jis, sąjūdžio suvažiavimas, truko ten porą dienų, atrodo. Vieną, tai tikrai. Kažkuriu metu jis per savo mediją, man atrodo, tai buvo per Amerikos balsą, jis paskelbė, kad Vilniuje susirinkę nacionalistai, kilo baisus triukšmas, nes žodis nacionalistas tarybių lietuviui buvo įkaltas kaip visiškai pejoratyvinis savoka. Ir ten netgi buvo protestas kažkoks gaivališkas, improvizuotas, atsimenu, ten vienam iš kolidorių, ten ūžė ten tie mums žinomi veidai iš tų laikų motieką, man atrodo, gal jau ten nebuvo, bet tie žinomi veidai. Ir po to buvo saliai netgi tai pasmerkta iš tribūnos, kad čia Amerikos balsas, kad čia mes ne nacionalistai. Toliau, šiaip jau visa tai buvo nacionalizmas, ar ne? Kalba neturi nustatytų reikšmių. Jeigu... Kalba turi reikšmės, kurias priima dauguma kalbos vartotojų. Kurias priima dauguma kalbos taip, vartotojų. Taip. Ir būtent, jeigu nacionalizmas, kad ir sovietinio režimo dėka įgijo kitą reikšmę ir reiškia radikalų patriotizmo reiškimuose. Reiškia šovinizmą iš esmės. Taip, jis prilygdas. Nors vėlgi, šovinizmas dažniau yra toks didžia valstybinis, tai taip sakant, šovinistų. Tarp nacionalizmo ir šovinizmo yra tam tikras skirtumas. Šovinizmas nesuponuoja, kad tai bus ginkluotas dalykas, suponuoja tik tai kitų žeminimą. Taip. Bet, na, okay, gerai. Tai jeigu jis galioja didžiai kalbos vartotojų daliai, tai ir yra to žodžio reikšmė. Mhm. Ir toje vietoje sąjūdžio žmonės norėjo atsiriboti nuo reikšmės, kurią suprato daugelis Lietuvos taip, auditorijos taip, dalyvių. Ir čia jie tą skirti dar patriotų ir nacionalistų įvedė. Ir sakym taip, kad jeigu mes dabar sakytume, kad nacionalistas nereiškia nieko blogo ir kad tai yra tiesiog angliško atitikmens vertinys, tuomet neliktų žodžio pavadinti, na, tokiam perdėtam patriotizmui. Yra žodžio. Džingoizmas, šovinizmas, ultranacionalizmas. Džingoizmas nėra žodis, išskirius nedidelės grupelės žmonių, kurie žino. Ultranacionalizmas, labai geras žodis. Na, čia, bet jeigu, nu, kaip pasakyti, jeigu nacionalizmas yra pats savaime geras dalykas, tai tada ultranacionalizmas yra tik tai didesnis to laipsnis. Arba to perlenkimas. Kaip yra persūdytas riba. Juk druska yra ok, bet kaip persūdai nelabai, ne? Na, tai, kas aš gudrus motherfuckeris esu. Aš suprantu, paties intenciją reabilituoti nacionalizmą. Taip, aš noriu pakalbėti, ne tai, kad reabilituoti, gražinti į ten, kur, no, reabilituoti. Aš kalbu apie tai, kad vakariečiai, su kuriais man tenka kartais bendrauti, jie sako, nu, tu turi suprast, kad žodis nacionalizmas vienareikšmiškai yra priimas vakarų visuomenėse kaip neigiamas. Bet aš sakau, čia gal tik tavo rate. Dabar mes atsidarom paprastą Google dictionary, kuris yra pats populiariausias ir turbūt labiausiai patikimas. Ir mes randam, kad nacionalizmas turi dvi definicijas. Viena pagrindinė, kita yra, vadinkim, subdefinicijas. Riebių taškų, ką tai reikštų. Pirma definicija skamba taip. Identifikacija su savo paties nacija arba palaikymos jos interesų, ypatingai to the exclusion or detriment kitų nacijų interesų. Tai čia aš pradžioj traktavau kaip neigiamą definiciją, apie ką aš pakalbėsiu turbūt tuoj pat. Kita definicija, kuri yra tikrai visiškai nekalta, advokatavimas ar palaikymas politinės nepriklausomybės tam tikros nacijos ar liaudės, people šiuo atveju. Tai aš pradžioj, tai čia nieko blogo šitame nėra turbūt tiesa, bet kuris norėjimas turėti savo valstybę arba Woodrow Wilsono doktrinos buvimas ištikimas jai, nėra nieko blogo. Dabar apie pirmąją definicija, aš po to pagalvoju, taigi exclusion ir detriment kitų nacijų interesų, tai yra tas pats atvejis, kai Lietuvoje gyvenantis italas taiga užsimano, kad italo kalba būtų antroji valstybinė, arba 15 valstybinė. Ir mes jam tada madagiai sakom, ne, ponas Francesco ten ar koks nors, taip nebus. Ir tai yra to the detriment kitos nacijos, kuri gyvena čia, tegul mažuma. Nu, ne, tai tokiu būdu aš priejau išvadą, kad ir pirma definicija nėra neigiam. Nu, aš nemanau, kad detriment čia galima taip išaiškinti paprastai. Exclusion. Kai nesieki, na, visą laiką yra interesų balansas tam tikras. Okay. Tai čia šiuo atveju turbūt kalbam apie tai, kad nesiekime interesų balanso, čia yra toksai Lithuania first, second and last, taip sakant, nuostada. Yeah. Tai kas šiuo atveju, na,
ekskludina, gražus lietuviškas žodis. Išpašalina. Išpašalina, išmeta lauk, kaip musė iš sribos, bet kokį supratimą, kad kiti irgi gali turėti interesų, tik tai jų laipsnio nustatymas yra tam tikro dialogo dalykas. Tai, tai kai tu užsimerkia, sakai, ten, aš už Lietuvą ir man visakyta nesvarbu, tai tave čia yra tada nacionalizmas. Tai, bet tas nacionalizmas iš tikrųjų yra toks toli gražu nebūtinai blogas dalykas. Aš vėlgi mano vizitų į Iraką dėka sužinojau, kad yra ten dviejų rūšių šijitų partijos. Mhm. Yra pro-iranietiški šijitai ir yra šiite nationalists, kas yra jau tie Irako patriotai šiitai, kurie, žodžiu, nenori didesnės Irano įtakos. Tai ten nationalists tikrai šiuo aspektu yra visiškai pozityvus, bet na, lietuvių kalboje iš tikrųjų nacionalistą paversti tokiu neutraliu terminu būtų sudėtinga. Vien todėl, kad kalba turi tam tikrą savo inerciją, tos prasmės susikaupusios. Tai šiuo atveju, netgi, aš labai atsiprašau, aš leisiu savo peržiūrėjau, šiuo atveju ta inercija yra tai, kad mus duchino ir priduchino ir gerokai išduchino sovokas. Sovietinė propaganda mums įputė nacionalistų, ypač buržazinio nacionalistų savoką, kaip ypatingai neigiamą, o tai, kad vakarų debilai tą irgi taip mato, tai čia jau jų problema, aš taip manau. Bet kai žodis turi tam tikrą reikšmę, tai yra, ar reikia kovoti su žodžių reikšmėmis, va čia klausimas. Ir ką pasivadini kotletu? Kotlet. Gerai. Tai kai atneša taip... Kievo. Tai sakau, čia nėra kotletas. Ne. Tai ne kotletas. Ne. A, taip pat sudarai tokią vieno žmogaus lingvistinę bendruomenę. Ne. Man tai kievo kotletas yra tikrai nesavoka šiuo atveju. Jis netgi rašytinės didžiąją turėtų būti. Nu, jis, aišku, jau tapo bendriniu, bet tai yra kievo kotletas, mes žinom, kad yra kotletas. Bet toje frazėje jis nereiškia kotlet, jis reiškia, būtent tai yra, čia sovietinis čia yra... rezultatas. Kaip kotletas tapo to mėsos maltiniu? Taip, bet čia yra bajeris. Čia yra bajeris. Čia yra kievo kotletas, čia yra jaukai man. Tai mes, kiek mes bekalbėtume, mes vis tiek atsiriamsim į esminį pilarą viso šito dalyko. Tai yra abstraktus mąstymas, kiek mes jau turim. Abstraktus mąstymas yra nepriklausomas nuo žodžių. Taip, mes gal jo turim nepakankamai, bet aš nemanau, kad keičiant žodžių reikšmės jo padaugės iš tiesų. Ir aš vėlgi, yra tokia lotyniška frazė, nomina sunt odioza, kad vardai ar konkretų žodžiai na, yra verti, kaip sakyti, neapykantos, nekestini, bet tai reiškia, kad nu, netaip svarbu žodžiai, kurios gerai, svarbu yra mintis. Gerai, ar kovo 11-oji buvo nacionalizmo produktas ar ne? Patriotizmo tikrai. O dėl nacionalizmo man tiesiog nėra taip svarbu, kaip mes taip. Ne, man tai prašau atsakyti. Prašau atsakyti ne kaip viceministras, bet kaip filosofas ir lingvistas. Ar, kitaip sakant, Romas Sakadolskis buvo neteisus? Man atrodo, jis buvo absoliučiai teisus ir tai buvo nacionalizmas. Ir visa, čia viskas yra tvarko. Aišku, gerai, kalbėdami su vakariečiais, mes tada turim nusileisti iki jų lygio ir sakyti, jo, čia nebuvo nacionalizmas, čia mes patriotai buvom, jo. Bet tarpusai, tai mes normalus žmonės suprantam, kad nieko blogo tame nebuvo. Ir kad tai buvo nacionalizmas, right? Ne, nieko blogo tame nebuvo ir būtent todėl tai nebuvo nacionalizmas. Gerai. Tai buvo vien tik gerai, be abejo. Gerai. Eikim toliau, ar sunku dirbti su Gabrieliu Landsbergiu? Jeigu aš pasakysiu, kaip yra, tai tada sakysi, kad na, čia dėl savo pozicijos taip pat. Bet tai yra turbūt kūrybiškiausias užsienio reikalų ministras per nepriklausomos Lietuvos istoriją. Ir nuolat turintis naujų iniciatyvų, idėjų ir tik vos spėjai, taip sakant, jas įgyvendinti. Ne, tai, Twitteris smagu stebėti, aš tą pripažįstu. Bet čia ne tik Twitteris. Na, Twitteris yra išraiška, bet yra tokios iniciatyvos, ne visos jos, na, kaip pasakyt, būtinai pasiekia dienos šviesą, kartais tiesiog yra idėjos, tu jas bandai, išbandai ir na, kaip pasakyt, pamatai, kad nėra traction ir taip toliau, bet jos nuolat gimsta, bet pavyzdžiui, tos, kurios ką mes matėme ir atsiranda, pavyzdžiui, dėl Ukrainos grūdų iniciatyvą. Mes kalbėjome apie tai, kad reikia atidaryti Juodosios jūros uostus kelias savaitės prieš tai, kol patys ukrainiečiai apie tai kalbėjo. Reikėjo juos įtikinti, kad tai yra vienintelis kelias iš tikrųjų, nes visi kiti keliai neveikia. Per Baltarusiją dėl politinių sumetimų ir blogai per Europos geležinkelius nėra pajėgumų, tai ir reikia, taip sakant, pakeisti strateginį balansą Juodojo jūroje, darant tą kelią ir kas ir įvyko, taip sakant, dabar vyksta.
ir rusai, atrodo, pyksta ir norės uždaryti tą, bet tai buvo idėja, kuri kilo būtent čia. Ir paskui ten buvo Liz Truss įtikinta, kad reikia tai daryti ir taip toliau. Ir pats prisidėjau su Guterišu kalbėdamas ir dalindamasis, kodėl ten, pavyzdžiui, kitos alternatyvos yra blogai. Tai kitaip tariant, bet čia yra idėja, kuri gimė būtent Gabrielius Landsbergio galvoje ir tokių idėjų yra nuolat. Tai yra taip savotiškai ir kaip sakys, yra sunku spėti, bet kita vertus yra nepaprastai įdomu dirbti, nes tu nuolat esi tokiom, kaip sakyt, įvykių ir gimstančių idėjų centre. Vyriausybė nėra labai populiari, jinai nėra tragiškai nepopuliari, aš to nesakau, bet ir čia yra normalu, nes su iššūkiai susidurinti vyriausybę tradiciškai stokoja, praranda kažkiek populiarumo, tas buvo ir 90-ais metais, mes atsimenam. Bet vis dėlto Laučiaus optimizmas man patiko, jeigu tai optimizmas. Jis sakė, kad 24-ais beras bus rinkimai dabar, ne? Taip. Sakė, kad visai tikėtina, kad konservatoriai vėl laimės. Dėl ko? Dėl to, kad opozicijos nelabai ir yra. Kaip tu pakomentuotum šitą? Aš manau, kad čia labai... Aš tą vidaus politiką man būtų sunku komentuoti, iš tikrųjų, nes aš nelabai turiu laiko ją sekti. Man tai... Iš tikrųjų, aš... Kitaip negu būnant Seime, yra tiek darbo, kad atsidaryti portalus tikrai ne kiekvieną dieną savo galiu leisti. Ir atvirai kalbant, šioje vietoje aš truputį esu kaip karys rikiuotėje, kuris vykdo savo pareigą ir kadangi visuomenės nuomonės formavimas nėra mano tiesioginė pareiga. Influencinimas nėra tavo arbatos padelis. Influencinimas nėra mano arbatos padelis. Labai gražiai lietuviškai, idiomatiškai pasakymą. Per ilgiai labai. Taip, tai aš darau tai, kas yra mano pareiga ir paskui, kaip tai susiklostys rinkimų prasme, turbūt jau spręs kiti ir... Ar tu neturi jausmo, kad dabar yra didžiulis galimybių, o gal kracho langas? Aš turiu minėjai, kaip gerai pasirodės mūsų vyriausybė šiuo atveju užsienio reikalų vyrai, taip ir po to josi ten balto žirgo arba ant juodos dvesiančios kumelės. Dabar atrodo, kad daroma viskas teisingai mano požiūriu, bet yra labai daug skeptikų, kurie sako, kad čia viskas labai blogai ir mes tokiu būdu perinam prie Taivano klausimą. Ar tu gali pakomentuoti, ką mes? Pirmiausia, pradėsiu nuo to, dėl visko darymo labai blogai. Mhm. Buvo labai daug žmonių, kurie sakė, kad tie energetinės nepriklausomybės projektai, kurios Andriaus Kubiliaus vyriausybė pradėjo prieš 12 metų, oi, čia yra labai blogai, niekam nereikia, žodžiu, švaistimas. Tai mes pakapsyti ir dar giliau, aš labai greit atsimenu vieną žmogų, kuris sakydavo, mes be Tarybų Sąjungos, be Rusijos niekur nepateksim. Tai buvo ir tokių žmonių. Ir ne vienas iš jų paskui savo žodžių neatsėmė, nepasakė, žinot, klydau. Mhm. Ir čia yra tas vidaus politikos ir kai ilgalaikius sprendimus, nes užsienio politikos sprendimai, nors jie atliekami, kaip sakyti, čia ir dabar, bet jie dažnai turi labai ilgalaikės pasekmes. Jos bandymas įtraukti į tą vidaus politikos kovą yra dažnai labai nesažiningas, nes sprendimai jie negali atnešti savo ir pademonstruoti savo teigiamų pusių taip greitai, kaip va, čia norėtų, kad maždaug padarys sprendimą ir tau pradės kažkas ten byrėti nauda. Ja. Tai čia aš dabar grįžtu prie Taivano, iš tikrųjų tai buvo geopolitinis apsisprendimas. Ir taip turbūt pajokausiu, kad jeigu kažkada Bušas sakė, kad kas taps Lietuvos priešu, tai taps Amerikos priešu automatiškai. Čia kalbėdamas nurodo šias laiptų, tai mes panašiai turėtume žiūrėti į savo sąjungininkus. Jeigu jie imasi taip traktuoti mus, tai mes turime panašiai traktuoti ir juos. Ir čia tas geopolitinis apsisprendimas, padėti Taivano demokratijai ir žmonėms, kurie kovoja už savo galimybę gyventi laisvoje šalyje išlaikymą. Mhm. Yra labai svarbus paramos gestas taip pat ir mūsų pagrindiniams strateginiams sąjungininkui Jungtinėms Amerikos valstijoms. Yeah. Tai kartu yra signalas, kad bendravimas su tokiamis totalitarinėmis valstybėmis kaip Kinija, jis turi savo kainą. Ir ta kaina dažnai yra negalimybė savarankiškai veikti.
Ir tą mes matome, mes kai kalbame su kitais, sakom, žiūrėkite, kodėl jūs irgi nepadarot tokių, oi, ne, mes, žinot, mes šiaip labai palaikom, bet mes esam per daug priklausomi. Bet per daug priklausomi, tai reiškia, tu nesi nepriklausomas. Tai reiškia, tu neturi suverenios laisvės veikti ir tokiu būdu va, tas totalitarinis režimas prikausto demokratinės valstybės atima iš jų veikimo galimybę. Ir jeigu, pavyzdžiui, nedaug die totalitarinė Kinija užpuls Taivaną, tai kokios bus galimybės padėti, kaip sakyti, kiek bus pasiryžusių iš tikrųjų ginti 23 milijonų žmonių teisę gyventi laisvoje visuomenėje. Ne. Kas yra nepaprastai svarbu mano supratimu, jeigu mes neginam žmonių pasirinkimo laisvės ten, tai tada... Kam iš tada, visu šito reikia tada? Tai tada iš visu, kodėl, taip sakant, tada kitu atveju, kai kokių 2,8 milijonų žmonių teisė gyventi nepriklausomai bus kvestionuojama. Kaip ten mes tokiu būdu ginam pasaulio tvarką ir aš manau, kad to sprendimo pasiekmes tikrai pasimatys ir tas persiorientavimas, jis jau įvyko. Mes jau per šitą pirmą šių metų pusmetį daugiau gavom, kaip sakyt, daugiau išeksportavom į Rytų Azijos šalis, kartu sudėjus, negu prieš tai eksportuodavom į Kiniją. Ir tai yra augimas, kuris, na, atsveriai, taip, jau tai yra įvykę. O jis nebūtų didesnis, jeigu būtume su Kinija draugai? Čia pikčiūrna manyje klausia. Nežinau, tokios hipotetinės, kaip sakyt, turbūt nebūtumėm skyrę tam tiek dėmesio. Nes metai iš metų buvo zulinama, kad va čia Kinija yra ateities rinka, Kinija yra ateities rinka. Ja, ja, ja. Ir paaiškėjo, kad tas zulinimas ir investavimas ir visą kitą, ir tas eksportai neaugo, laikės visą laiką tam mažiam lygiu. Tai aš net juokaudau, kad kaip kažkada būdavo sakoma apie vieną Latino Amerikos šalį, kad Kinijos rinka yra ateities rinka ir visada tokia pasiliks. tai žodžiu, nežinau, gal mes nebūtumėm skyrę pastangų diversifikavimui. Dabar tas diversifikavimas įvyko, mes esame realiai nepriklausomi. Jeigu Kinija vieną dieną atidarys savo rinką, mes galime ramiai ją eksportuoti, žinodami, kad bet kada galim peržengti, mes nebesam priklausomi. Mes palietėm tą klausimą su Maldeikiu, tuo aspektu, kad vis dėlto buvo lietuviškų verslų šiuo atveju lazeriai, kurie pyktelėjo dėl to. Čia tas atvejs, kai tiesiog būkit gerbiami lietuviški verslai kieti ir persiorientuokit ir neverkšlenkit, ar gal per mažai empatijos buvo iš vyriausybės parodyta? Nežinau, ar koks empatijos lygis yra tinkamas, turbūt, na, kaip sakyti, verslo teisė ginti savo interesus, taip pat ir balsiai skundžiantis yra vienas iš demokratinės visuomenės bruožų. Jeigu buvo galima, na, parodyti daugiau empatijos, tai taip, turbūt reikėjo tą parodyti, ar tas empatijos lygis būtų užkirtęs kelią skundimui, nežinau, bet faktas yra tas, kad dabar jie sėkmingai restruktūravo savo eksporto kelius ir toliau auga. Tai, kaip ten, kaip ten, pyrago įrodymas yra jo valgyme. Ir aš manau, kad... Sveik maniau, kad jo cinamono kvape. Ne, nes čia nesklandžiai išvertėme, the proof of the pudding is in the eating. Tai šiuo atveju aš manau, kad tai, kad mes eksportuojame daugiau lazerių, negu eksportavom prieš metus, yra įrodymas, kad nieko čia blogo nesitiko. Greičiau taip, bet nebūtinai taip, nes galbūt mes būtume eksportavę dar daugiau lazerių, tai yra irgi logiška prielaida. Galbūt, bet galbūt nebūtume atradę rinkų, nes būtume manę, kad sutinku, reikia dirbti ant tos bedugnės Kinijos rinkos, kuri mus labai kropščiai, taip sakant, kėlė sijoną ir rodė, kokia didžiulė mūsų rinka, bet vis neprileisdavo artin. Šitais savo pašpilkavimais aš tiesiog nušvečiu kelią, ką reikia pasiruošti atsakymams. Tais atvejais, kai tokie klausimai kils, gerbiamas vyriausybės nariai. Tai aš ir atsakau į tą klausimą. Gerai. Kad mes turbūt nebūtumėm dėję tiek pastangų ieškoti kitų rinkų, jeigu būtų visą laiką tas toksai amžinas begalinės rinkos atsiverimo pažadas iš Kinijos pusės. Gerai. Dovydas Vitkauskas tą progą klausė. Kada Lietuva gaus žadėtas investicijas už, kabutėse, vertybėmis grįsta politika, kabutėse, uždaro iš Taivano? Na, pirma, tai aš nematyčiau to, kad čia yra kažkoks vertybės grįsta politika, turi savo kainą, už kurią yra ateina, taip sakant, investicijos, yra tam tikras mokestis, kurį gaunim. Tai prasme, jeigu tai būtų, tai nebūtų ne vertybės grįsta politika, o toksai, na, kaip sakyt, parduodama politika. Tai manas pažadėjo daugiau investicijų ir nusipirko, taip sakant, jam palankę politiką. Tai aš tuos dalykus atskirčiau, kad
kad Taivanas labai rimtai svarsto ir deda pastangas ir atlieka konkrečius veiksmus, kad tos investicijos ateitų, nes tuo būdu kuriant tokią prekybos investavimo inovacijų sistemą, kurioje tarp demokratinių šalių, kas yra labai svarbu, man atrodo, sukurti va tokią ekosistemą, kur demokratinės teisinės valstybės ir visuomenės gali bendradarbiauti tarpusavyje ir būti nepriklausomos nuo autoritarinių režimų, tai yra nepaprastai svarbu ir taip tai užtrunka ilgiau, nes tai nėra autoritarinės valstybės, kur gali viršininkas pasakyti, kad vat, prašau dabar man 5% BVP ten nukreipti tą linkmę. Kitaip tariant, mes turime įrodyti business case tam pačiam Taivano korporacijoms, kad čia yra galimybė kurti puslaidininkius, lazerių puslaidininkių sistemas ir kitus dalykus. Ir aš tikiu, kad tai įvyks ir įvyks artimu metu ir tai turės na, per keletą metų labai, iš tikrųjų, ekonomiką iš esmės keičiančių padarinių Lietuvai, bet tai trunka laiko, taip. Maldeikis minėjo, kad mūsų specialistų jau desantas yra, būsimųjų specialistų desantas Taivane ir jie yra apmokomi dirbti tam, kad jie galėtų po to dirbti Lietuvoje. Tai po Taivano ne, tai yra daugybė priemonių, ta prasme yra iš tikrųjų ir renkami studentai, deja tas procesas irgi trunka ilgiau ir čia yra beje pasiūlos klausimas, iš tikrųjų mes neturime pasirodo tiek inžinerija besirenkančių studentų, kad galėtume labai greitai taip, suformuoti va, tas grupes, kurių reikia, kurias yra pasiruošę apmokyti. Tai taip yra renkamos grupės, kurios bus apmokomos būtent puslaidininkių technologijos ir kurie galės čia kurti kaip inžinieriai. Ta pramonė Lietuvoje yra kalbama apie tas tiesioginės investicijas, yra kalbama apie įmonių bendradarbiavimą, kur yra papildomumo principų, lietuviški lazeriai plus Taivano puslaidininkų technologijos, kuriamos, tai kitaip tariant, yra daug tokių sričių, kuriuose vyksta judėjimas ir galų galia netgi tokie dalykai kaip leidimai, higieniniai, sanitariniai, veterinariniai visokie leidimai maisto eksportui, kurie turėtų būti patvirtinti artimiausiu metu ir kurie, vėlgi, kaip visi sako, čia per rekordinį laiką dabar. Mm-hmm. Čia kalbėjom vakar su pramonininkų konfederacijos nariais į Japoniją, jau kai iš abiejų pusių didžiulis interesuotumas, tai sukasi 3-5 metus. Čia tokie va, analogiški leidimai tam tikrą maisto rūšį eksportuoti. Čia šiuo atveju tai vyks per metus ir tai yra labai greitas laiko tarpas. Tiesiog, na kaip pasakytas, instant gratification, tokio iš staigaus pasitenkinimo, na kai kalbam apie demokratinę valstybę ir laisvą rinką, na nebūt. Jis neįvyksta. Okay. Kaip čekiškai yra puslaidininkis? Semikonduktor. Ne. Nu jo, gerai. Čia čekoslovakiškai, o čekiškai yra polovodič. Polovodič. Kaip vilnietis ir kaip užupietis, kiek balų duodi iš 10 Šimašiui? Nežinau. Aš truputį atsakysiu kaip Žuen Lajus apie Prancūzijos revoliuciją. Kai jo paklausė, kaip vertinti Prancūzijos revoliuciją, sakė, it's too early to tell. Mm-hmm. Tai, nu, gal tai yra truputėlį legenda, bet apie prieš beveik 200 metų vykusį renginį. Yra daug dalykų ir aš esu kritikavęs merą dėl daugybės aspektų. Nuo plėtros senamestyje iki tokių ideologiškai motivuotų, bet nepragalvotų savo kompleksiškume, taip visoje savo sudėtingume ir implikacijose transporto sprendimų ir tie patys grafiti. Ir iš tikrųjų, na, dažnai toks požiūris į miestą kaip savotišką labiau žaidimo aikštelę negu rimta, na, rimtus iššūkius keliančią suaugusių žmonių bendruomenę. Mhm. Kita vertus, su kuo lyginsime. Ir va čia iš tikrųjų, turbūt turėčiau pasakyti, kad tai yra geriausias meras per nepriklausomos Lietuvos istoriją iki šiol. Mhm. Tai labai aukštai užkelia kartelę tolesniems miesto vadovams ir jeigu Remigijus Šimašius neapsigalvos ir nekandidatuos, tai manau, kad tas palikimas iš tikrųjų jisai bus na, ilgam ir svarbus orientyras ir svarbus lenksnis, kurį bandys peržengti. Taip, ir aš manau, kad nepaisant visos mano tos kritikos, kurią tikrai esu per daug kartų išsakęs, tai yra iki šiol geriausias buvęs Vilniaus meras.
Tokiais atvejais sakoma, mažiausiai blogas. Bet čia mano insinuacija. Europos Sąjungos ateitis Europos Sąjungos trumpai, paties požiūrio. Nu, ji netrumpa. Ateitis, tai trumpai pasakyti yra sunku. Sakykime taip, kad mes buvom pripratę prie Europos Sąjungos kaip tokio, na, gan deklaratyvios tokios struktūros, kurie kaip ten procedūriškai paskirsto tas bendras lėšas, bet žodžiu, iš esmės neveikia labai proaktyviai, žodžiu, ir politiškai. Ir dabartinė Europos Sąjungos vadovybė, kai atėjo, tai Ursula von der Leyen deklaravo, kad tai turi būti geopolitinė sąjunga. Ir kelis metus, porą metų atrodė, kad tai bus gan deklaratyvus toks teiginys, kad, nu tai visi supranta, kad tai turi tapti geopolitiškai veikianti sąjunga, bet turbūt taip nebus, nu, palyginti su valstybėmis, Jungtinėmis Amerikos valstybėmis. Bet Rusijos karas prieš Ukrainą iš tikrųjų parodė tokį potencialą. Viena vertus vieningumo, nepaisant vengrų, ir kita vertus aktyvaus, greito ir ganėtinai tokio kardinalaus kartais reagavimo. Niekas iš tikrųjų nesitikėjo. Gaila tik tai, kad tai pasimatė per vėlai, ta prasme, kad jeigu Europos Sąjunga būtų demonstravusi panašų ryštingumą prieš porą metų, galbūt Vladimiras Putinas būtų du kart pagalvojęs prieš pradėdamas karą Ukrainoje. Ir čia šioje vietoje labai gaila, kad tas vieningumas, ryštas ir politinio veikimo gebėjimai yra perkami milžinišką ukrainiečių aukų kainą. Bet dabar perspektyvos Europos Sąjungai, aš sakyčiau, yra kaip niekad geros. Ir aš labai džiaugiuosi iš tikrųjų, kad Ukrainos kandidato statusas, jis, manau, tai būtų, na, labai svarbus žingsnis Europos ateitį užtikrinant. Iš tikrųjų, Europos Sąjunga iki Juodosios jūros ir iki Kaukazo vos, ne, taip sakant. Taip. Ir, na, jeigu ir Sakartvelas įveiktų savo tokią žaidimo su autoritarizmo lygą, tai aš manau, kad gražinti tikėjimą Europos Sąjungos plėtra yra nepaprastai svarbus dalykas, būtent, kad kitos šalys tada supranta, jog jos turi į ką orientuotis. Ir dabar Ukrainos kandidato statusas iš tikrųjų suteikia didžiulį impulsą ir aš tą pats mačiau Vakarų Balkanų šalims, kaip Šiaurės Makedonija ir Albanija, galvoti iš apie savo narystę ir daryti reformas, kurios tikrai buvo, na, užstrigusios ir taip atrodė, na, beviltiška tikrai nebus tos plėtros. Dabar yra realinarystė, mes vėl tampame tokių veikėjų, kuris kažką reiškia. Yra atsiveria daugybė erdvės. Vietose kaip Pietų Kaukazas, kaip Centrinė Azija, kur pavyzdžiui, yra, taip sakant, tas gyvenimas tarp kur ir priekalo, tarp Rusijos ir Kinijos. Ir Europos Sąjunga gali suteikti alternatyvą ir kad yra ne tik tai, taip sakant, pasirinkimas tarp dviejų polių. Ir čia šioje vietoje iš tikrųjų, na, reikia tikėtis, kad tas aktyvumas, na, neužtenka išlaikyti dabartinėme lygyje, kad jis auks, kad atrasime įrankius proaktyviai formuoti geopolitinę tikrovę aplinkui. Paklausiu provokuojančiai, gal nuskambės aštriai, bet vis dėlto. Ar nėra taip, kad tokie žmonės kaip tu, ne tik Lietuvoje, kiti tokie matai domenai tam, kur nors, pavyzdžiui, Lenkijoje ar tam Slovakijoje, būdami toj virtuviai, tiesiog pražiopso momentą, kai Europos Sąjunga ne tai, kad miršta, bet transformuojasi į gauna kitą stuburą. Ir tas stuburas yra nuo Odesos iki Vašingtono per Vilnių, Varšuva, Baltijos šalis, Skandinavija, Britanija ir į pačią Ameriką. Gal tai yra naujas stuburas, kurio nepastebi? Na, stuburas per Atlantą sunkiai gali eiti, nes ne, kaip sakyti, jis stuburas, yra kuris yra išeina už kūno ribų, taip sakant, yra toks įdomi metafora. Reiškia, NATO nėra. Ne, NATO nėra Europos Sąjunga. Tai kad bet, tai yra. Bet tai, kad įtampa tarp transatlantinių struktūrų ir Europos Sąjungos struktūrų pavyko užgydyti ir, kad taip sakant, tos struktūros darosi vis artimesnės ir vis glaudžiau bendradarbiaujančios, iš tikrųjų yra nepaprastas pasiekimas ir labai konkrečiai sakymus yra Bideno administracijos pasiekimas, kuris tikrai vėl gražino Ameriką į įvairias sąjungas.
nes tuo metu buvo iš tikrųjų prie Trumpo buvo iškilusi grėsmė ir NATO solidarumui, jau nekalbant apie santykius su Europos Sąjunga. Kitas momentas, ką aš norėčiau pasakyti, kad taip tas stuburas jisai pakeitė savo, na kaip čia sakyti, įprastinę kryptį. Inerciškai vis dar galvojama, kad na, kaip sakyt, centras sprendimų priėmimo yra tarp Vokietijos ir Prancūzijos. Galbūt dar jungiant ten Italiją ir kitas. Ir kitus tinginius. Bet manau, kad būtent pastarųjų metų įvykiai, ir čia ne tik karas prieš Ukrainą, taip pat ir Baltarusijos raida, taip pat ir sėkmingas naujųjų Europos Sąjungos narių, jau ne tokių naujų, tiesą sakant, jau 18 metų. Mhm. Bet sėkminga integravimas, jis augimas ir visi kitais rodo, kad svorio centras irgi slenkasi labiau į rytus. Ir mes nebesame tie, kuriems reikia ten prisivyti, integruotis, mes jau daug esame ir pralenkę iš senesnių narių ir esame ne mažiau demokratai, ne mažiau europiečiai negu kiti ir dabar yra galimybė tą parodyti. Ir įrodyti ir galų gale įtvirtinti supratimą, kad Europos Sąjunga iš tikrųjų nėra, taip sakant, pagrindiniai nariai ir paskui dar tie, kurie yra tokiame, kad ir metaforinėme ar kažkokiame nematomame, bet priengyje tokie naujesni nariai, kurios dar reikia, taip sakant, visi integruoti. Mes jau esame pakankamai integravęs ir politinių sprendimų priėmimo prasme dažnai vedame Europos Sąjungą ir ta savo gale reikia kartais dažnai labiau patikėti ir labiau ją įtvirtinti. Ir tokia Europos Sąjungai turi gyvybiškesnė, kuri iš tikrųjų ne tik tai formaliai, bet realiai atsižvelgia į taip pat ir rytinių savo narių taip pat matymą. Ideali Europos Sąjunga, jeigu Vokietija ir Prancūzija, ypač Vokietija, sumažina savo naujo modelio nacizmą ir pagarbiau žiūri į naują Europą, kuri nėra tokia ir nauja, bet ar tai nėra trumpo termino išdava ir poryt jie vėl prabus, būdami tie patys ekonominiai nacistai, kokie visai buvo. Na, aš termino nacizmas aš tikrai klausimą, okay. Nenaudočiau ir nacionalizmą gal turėjau. Ne. To the detriment of the interest of other nations. Okay, taip. Tai įtvirtinti, kad Europos Sąjunga būtų toksai autentiškas toks 27 valstybių alijansas, kur visų interesų būtų atsižvelgiama, iš tikrųjų yra nemenkas uždavinys, nes suprantame, kad svoriai skiriasi. Ir bet kita vertus, kokia dar sąjunga kūrė mechanizmus tokius teisinius ir balsavimo ir taip toliau, vien tam, kad galų galiai įtvirtintų visų valstybių nuo Liuksemburgo iki Vokietijos galimybę vienodai veikti bendrą politiką. Mhm. Tai ką mažos valstybės turi ir tokios kaip Lietuva, tai mes net niekada neturėsim tiek svorio, kiek Vokietija, nei tokio tiesioginės politinės masės, nei demografinės, nei ekonominės, bet mes turime galimybę formuoti naratyvą. Mhm. Vienas balsas, taip sakant, kaip ir lietuviškai dviprasmė, ir vote, ir voice prasme, jisai reiškia daug. Ir mes jau tą esame darę, pavyzdžiui, energetikos plotmėje, kur energetinė nepriklausomybė pavyko padaryti visos Europos Sąjungos politiką ir neformalio realiai veikiančią politiką, dar pradedant Andriaus Kubiliaus vyriausybei. Ir dabar yra kitos sritys, kuriuose tai reikia padaryti, tai mes turim to naudotis ir aktyviai dalyvauti formuojant politiką. Niekada bus taip, kad kažkas formaliai įvyks ir valstybės savo interesus apribos kitų labui. Kaip ten tos interesus ir bendrą supratimą reikia įtvirtinti, bet yra pakankami mechanizmai tam padaryti. Tai aš šiuo atveju esu optimistas ir matau, kad galima sukurti tokius Europos Sąjungos naratyvus, kuriuose kaip sakyti, ir Vokietija atranda jokios interesas ir atsižvelgti į mažųjų narių nuomonės, interesus, lūkesčius. Gerai, man tai aš tikrai dar nepaleisiu patiems, nes mes dar turim klausimų iš remėjų, jo, aš truputis iš Facebook'o dar. Tai jau galima glaustai ir jeigu bus toksiški, tai aš pats jau dar neperžiūrėjus, jeigu bus toksiški, tai atmesk arba atsakiai. Džiugas Šaulys, jūsų matymas dėl bendradarbiavimo su Rusija ar Baltarusija tolimoje ateityje, reikia palikti galimybę ar geriau nutraukti visus ryšius, pavyzdžiui, išradyti plačiąją geležinkelio vėžę?
Na, kam ardyti geležinkelio vėžę, kai visada galima tiesiog neišduoti leidimo ją vykti, jeigu yra reikalas. Jeigu tai tampa grėsmė kažkokia karinė invazija, tai išsprogdinti tiltą irgi visada yra lengva. Kitaip tariant... Arba pastatyti Širinskinę ant bėgių. Na gerai, ten. Tai, bet čia toks metaforiškai noriu atsakyti, kad mes turėsime ir bendradarbiauti, ir bendrauti ir su Rusijos, ir su Baltarusijos visuomenė. Mūsų tikslas yra, kad tai būtų demokratinės valstybės. Ja. Ir tai ilgas procesas, aš manau, kad ta Rusijos visuomenės indoktrinacija, kuri yra tikrai labai gili ir iš tikrųjų tam reikia tokio deputinizacijos, kaip kad buvo denacifikacija Vokietijoje, proceso tam, kad jį taptų normalia visuomenė, tai arba įvyks kažkas panašaus į Nürnbergo procesą, arba bus labai ilgas kelias, bet žinoma, kad mes bendrausime ir mūsų tikslas yra vėlgi sukurti ten normalias demokratinės santvarkas, kurios gyventų taikiai su savo kaimynais ir gerbtų teisę. Tai čia yra tas ilgasis tikslas. Mes niekada, taip sakant, negalėsime pasirinkti kaiminystės, nebent persikrausytume į kažkokį metaforinį Madagaskarą, kur Rusijos ir Baltarusijos nebus. Mūsų tikslas yra, kad tai būtų valstybė, su kuriuo mes galėtume taikiai, konstruktyviai ir pozityviai, galbūt nedraugiškai bendrauti. Galbūt tam reikės daug laiko, bet istorija nesibaigs greitai. Čia mes labai, aš atsiprašau dar tik vieną sakinį, kad labai ilgai mes gyvenam tokios istorijos pabaigos nuotaikomis, nes ta Fukujamos tezė, šaltojo karo pabaiga, jinai sutapo su mūsų valstybės atsiradimo pradžia ir todėl, na, mes taip tą iliuziją, nežinom, kad atliksim tam tikrą veiksmą ir jau istorija baigsis. Ne, taip niekad nesibaigs ir mes turime orientuotis į šimtmečius. Man įdomu, kaip į tai atsakytų man tas Adomėnas, nebūdamas užsienio reikalų viceministru. Lygiai taip pat. Ne, iš tikrųjų, šioje vietoje, algi aš esu nešęs Rusijos vėliavą per Nemcovo manifestaciją. Ta prasme, ta vėliava, kuri dabar yra turbūt nekenčiamiausios spalvos, bet tai buvo vėliava, kuri buvo atėjusi iš mitingų už Lietuvą per sausio 13. Ta prasme, ir kai susirinko demokratai 100,000 tuo metu mane žaikštį, taip sakant, mūsų paremti. Ir yra ateitis Rusijai, kuri nebūtinai yra putinistinė, bet mes ir jos mes turime siekti. Jau jeigu mes tai pradėjom kalbėti apie tai, aš leisiu būti ypatingai pesimistiškas, ką reiškia deputinizacija? Tai Putinas yra tik pasekmė. Tu gali sakyti šetono deputinizacija. Provaido šetonas 22 metus žavėjusi Putinu. Tu išmesk iš jo šetono sentimentus, vis tiek tas pats šetonas.